Pradėti noriu nuo istorijos iš kliento batų. Ar jums teko kalbėtis su robotu? Man teko. Vieną dieną man paskambino robotas. Pradžioje nesupratau, kad robotas. Jis man taip įkvepiančiai papasakojo, kad serverinė savitarnoje yra patalpinta sąskaita, kurią aš turiu apmokėti. Nieko nesupratau, pradėjau klausinėti, kokia sąskaita, kodėl aš čia toliu paštu negavau, kur tas savitarpė, nu ir visą kitą, kadangi nesulaukiau jokių atsakymų, supratau, kad galvosiu su robotu. Pokalbis baigėsi, bet galvoju, nu, gerai, įlysiu šitą serverinės tinklapį. Pavadinimo sąmoningai neminiu, įlindau, žinokit, nėra daug savitarnos. Epizodas baigėsi. Praėjo kiek laiko, viskas pasimiršo, vėl sulaukiu skambučio. Ne robotas šį kartą, skambina klientas. Sako, Vilma, tu žinai, kad laiškai grįžta. Mes jau nieko parašyti negalim. Tokia negera nuojata galvoja, vis dėlto robotas turbūt nejuokavo. Įlendu į mūsų svetainę, svetainė neveikia. Nu, okay. Kągi, tenka grįžti į serverinės tinklapį. Atsidarau, savitarnos, kaip nebuvo, taip ir nėr, bet yra pagalbos skyrelis. Įlendu tenai. Galima prisiregistruoti ir pateikti klausimą. Bandau prisijungti, neveikia, užblokuota. Nu, įsipykau, kaip reikia, aš tam robotui toks kerštingas pasitaikė. Visą laimę telefonas buvo. Senoviniu būdu skambinu. Ir taip, žinok, kad net kvapų žniažas galvoju, jei robotas, amen. Nu, ne. Atsiklėta mergina, labai maloni, skyrė laiko tiek, kiek reikėjo. Sakau, kažkas ne taip. Nu, ne taip. Neapmokėjo, neapmokėjo. Taip, sąskaita yra jūsų savitarnoje patalpinta. Ne, aš jums jos atsiųsti negaliu. Mūsų taisyklės neleidžia klientam nieko siūsti, nes viskas yra savitarnoje. Bet prie savitarnos aš prisijungti nebegaliu, kur jinai, kad ir bebūtų, ar ne, nes jau užblokuota mano paskyra. Tenka pasitelkti dar labiau senovinį būdą, įsitraukiu tušinuką, mergina maloniai padiktuoja sąskaitos rekvizitus, kalba eina, matot, apie kokią sumą, lygiai 10 eurų ir 16 centų. Apmokėjom sąskaitą, viskas buvo labai greit atkurta, greičiau negu pažadėta, ten jau visi procesai veikia puikiai. Paklausiu jūsų. Ar jums yra tekę, kada patirti, ką nors panašaus kliento batuose, kai nebesuprantat, kaip veikia tie procesai? Aha, yra rankelė. Taip, taip. O dabar dar tada didesnio tokio atvirumo paprašysiu. O tik nuoširdžiai, tobulindami savo procesus. Ar esat pamiršę klientą? Yra žmonių, kurie nebijo prisipažinti. Tai kasgi nutiko? Kasgi nutiko man iš kliento batų? Tai iš tikrųjų, ten mato tokie, gal šiek tiek matosi bliškiom raidėm daug burtažodžių visokių. Jokios blogos valios nebuvo, niekas ten manęs nenorėjo manim atsikratyti ir taip toliau. Bet kartais iš aukštai labai lengva patikėti, kad kiekviena minutė sutaupyta procese mažina kaštus. Ir tada iš lentynos išsitraukiam kokį nors gerą burtažodį ir paleidžiam jį į darbą. Tai va. Ir kolega šia pasakojo apie metodikas įmonės lygmenyje, kaip procesus remontuoti ir kaip proceso lygmenyje remontuoti. Tai įmonės lygmenyje mes juk neturim laiko. Mes juk kiekvieną minutę procesą skaičiuojam. Tai ar turim laiko ateiti įmonės lygį, pažiūrėti, kaip ten tie procesai sąveikauja? Nu, ne. Mes galim labai aiškiai nuleisti tikslus procesam. Ir visi patys tikslai patys nėra nei geri, nei blogi.
padidinti efektyvumą, efektyvų darbo laiką, sumažinti kaštus. Ir aš taip spėju, kad greičiausiai automatizuotas sąskaitų pateikimas į savitarną labai daug kaštų sumažino ir sutaupiau, o vaikeli, ten tikriausiai minučių labai daug, nes spėjo, kad serverinė tų klientų, tokių kaip aš turėjau, pakankamai nemažai. Bet kas atsitiko kitiem procesam? Prikūrė darbo jiems. Norai buvo labai geri. Tik tai va tas klientas buvo pamestas. O klientas, jūs jau čia mes jau kažkurio prezentacijų labai gerai visi kartu nutarėt, kad ko klientas nori, kad būtų lengva ir aišku. Tai dabar tiesiog, jeigu grįžtant prie šito pavyzdžio, ar ne, aš noriu, kad būtų lengva ir aišku. Tai pirmas susitikimas su serverinės tinklapiu, robotas man liepia ieškoti savitarnoj, savitarnos tokio meniu punkto nėra. Nu, gali atsakyti, tai blantinė. Ten buvo trys punktai, vienas iš jų pagalba. Tai tą supratau, kitų dviejų ne. Tai dabar ties, ar lengva ir aišku? Ne, ne, lengva ir neaišku. Tai ką dabar daryti? Tai vat, kai mes pradedam kalbėti apie sistemos studijavimą įmonės kaip sistemos, tai ne tik, kad įmonė kaip sistemą pažiūrėti, kaip tie procesai vienas su kitu sąveikauja, bet studijavimą pirmiausia pradėti nuo klientų. Ir čia, matot, jau karūna krenta nuo galvos, nes pirmas dalykas, kokį įsitikinimą reikia sulaužyti, kad mesgi ir taip viską žinom, nes patys tą sistemą sukūrėm. Jeigu mes patys sukūrėm, pasitelkę vieną ar kitą, aš nieko prieš tas metodikas neturiu, žiūri fainus ir kai kurios iš jų netgi ir klientas yra įtrauktas. Bet jeigu mes tą architektūrą susibūrėm ir dabar mes tobulam ir keičiam, nes tai labai gali būti, kad realybė yra šiek tiek kitokia, negu jinai buvo tada, kai mes sistemą kūrėm. Tai nuo ko mes pradėsim? Tai ir pirmas klausimas, ar ne, tai kasgi yra tas klientas ir koks yra kliento tikslas. Ir iš karto reikia užduoti sekantį klausimą, kur mes galime klientą išgirsti. Tai dabar tiesiog, jeigu grįžtam prie serverinės pavyzdžio, tai jeigu robotas, nu, pavadinsim jį robotą, suprantu, kad tai buvo tiesiog įrašas, jeigu ten būtų buvęs gyvas žmogus, pakeitėm procesą, ar ne? Anksčiau siūsdavom elektroninių paštų klientams sąskaitas, dabar nebesiunčiam, nes sudėjom į savitarną ir apie tai juos informuojam. Tai išgirdęs krūvą tų klausimų, o kur ta savitarna ir kodėl aš negavau elektroninių paštų, jau būtų galima sureaguoti. Mes jau girdim klientą. Bet šitoj vietoj, na, mes sąmoningai pasirinkom nesiklausyti, ką klientas sako. Ir iš to prigaminom, nu, spėjau, kad ne minučių, o valandų pagalbos centre. Tai dabar pasižiūrėkite, ne? Tai vat kur galim išgirsti klientą? Šitas punktas yra labai svarbus. Sekantis punktas, kuris kyla. O tai dabar ties, kaip, kokiam taisyklėm mes vadovaujamės ir kaip iš tikrųjų vyksta mūsų procesai. Nes tai, ką mes susikūrėm kaip architektūrą, kaip proceso prašymus, realybėj gali nebūtinai atitikti. Ir dar geriau, dar stipriau būna, jeigu mes galime nueiti ir pasižiūrėti, kaip iš tikrųjų vyksta procesas. Ir tada traukiam iš kišenės dar vieną klausimą. O tai kokie tikslai ir rodikliai yra tuose procesuose? Ir jeigu prieš tai rodžiau skaidrę, ar ne, kad kiekvienas procesas turi tikslą nukreiptą į paties proceso funkcionavimą, sutrumpinti, pagreitinti, ar ne, ten tų laiką daug efektyviau išnaudoti, bet tie tikslai tarpusavį nedėra ir jie neveda link kliento tikslo išpildymo. Bet mes tada turim tą atotrukį, kurį pagauti, nagrinėjant atskirą procesą, yra labai sunku. Tik tada, kai mes žiūrim kaip visumą ir žiūrim kliento akimis, tik tada mes galim šitą dalyką užfiksuoti ir jį sutvarkyti. Dabar pagalvok, kad jeigu mes šitos vietos neižiūrim ir nesuderinam, tai visos mūsų investuotos valandos į procesų algoritmų tobulinimą
ir investuotos valandos į licenzijas, ir sistemas, ir į gerus sprendimus, jos labai greitai gali nusileisti į šiukšlių dėžę, nes vis tiek neveiks. Realybė bus kitokia negu mūsų susikurta iliuzija. Jeigu pažiūrėtume į šitą trikampį, tai jisai šiek tiek, ar ne, porterio vertės grandinę primena, kai mes susiskirstom procesus palaikantis, pagrindiniai, vadybos. Na, aš mažai pasakysiu, aš nelabai tikiu paskirstimo, nes manau, kad per daug persipinę yra procesai, kad mes juos gaitom kaip lengva rankai dėžutę sudėlioti. Ir kas yra svarbiausia, kad iki vadybos procesų mes dažnai net ir neprisikasam. Mes geriausiai atspanurinėjom pagrindinius, tai šiek tiek į poreikančius įlentom. O vadybos procesai apie ką yra? Tikslus ir rodiklius, tai sukuri vadybos procesai. Ten nubrėžiamos kryptis, ar ne, ir susidėliojama į dėžutės ir struktūras. Ir šitoje vietoje mes galim dar stipresnį klausimą užduoti. O tai vadovų įsitikinimai, kokie yra už nuleidžiamų tikslų ir tų struktūrų. Tai dabar, jeigu mes grįžtumėm į serverinę tinklą, į serverinę šitą pavyzdį, kokie galimi įsitikinimai lėmė tos sprendimus? Tai aš su jais nesikalbėjau, tai čia tik tai mano hipotezės yra. Vienas toks galimas įsitikinimas yra, kad jeigu savitarnoj yra sąskaita, klientas ją iš ten pasiims ir apmokės. Nu taip, bet klientas šiuo atveju buvo blandinė ir nerado savitarnos tinklą. Nu, todėl ir neapmokėjo laiku. Kitas, ar ne, įsitikinimas, nėra ko mūsų darbuotojams siuntinėti klientam laiškus, nes yra savitarna, kuri skirta bendrauti ir apsikeisti informaciją su klientais. Įsitikinimas gana tvirtas ir pagrįstas, tačiau šiuo atveju, jeigu jau klientas turi bėdą ir savitarnas naudotis nebegali, tai nebelieka jokios erdvės apsikeisti informaciją. Tai iš tokių visokių įsitikinimų ir gimsta tie tikslai rodikliai, kurie atriboja tą mūsų vargšą klientą, tobulinant procesus. Dabar kliento patirtis nėra joks naujas išradimas, tai yra metodas, kuris pakankamai sėkmingai naudojamas tiek kliento aptarnavime, tiek marketingo procesuose ir rinkodarai. Ir kliento patirties studijavimas leidžia mums iš kliento pusės pamatyti, kas vyksta su mūsų procesais. Kyla natūralus klausimas, jeigu aš jau kalbu verslo procesų konferencijai, ar aš siūlau pakeisti procesų valdymo metodikas kliento patirties studijavimą? Tikrai ne. Aš nesiūlau pakeisti, bet aš siūlau papildyti. Ir pasiimti, pridėti tas trūkstamas eilutes iš klientų patirties studijavimo metodikos į procesų architektūros kūrimą ir viso mūsų žemėlapio sudėliojimą. Tai va čia va, jūs dabar tas, gal kai kas ir atpažinsite, aš noriu paklausti, ar kam yra tekę dalyvauti kliento patirties studijavimo procesuose? Nu, rankų pakankamai nemažai atpažįstat, ar ne? Yra matomumo linija, kur mes matom kliento būsenas ir emocijas, kur mes žinom, per kokius kanalus klientas mus pasiekia. Jeigu mes suintegruojam procesų valdymo ir kliento patirties studijavimo metodikas į vieną, tai jos praturtina vieną kitą ir papildo. Klientas turi sąlyčio taškų daugiau, negu mes įsivaizduojam. Šiuo atveju automatizuotas skambutis, įmonė tikrai nesitikėjo, kad tai bus sąlyčio taškas su klientu, iš kurio galima paimti įmonė naudingos informacijos. Tačiau gyvenime pasirodė, kad kliento reakcijos būtent išsakyto šito skambučio metu. Ir čia per pertrauką su kažkuriuo iš jūsų yra tekę kalbėti apie skambučių centrą. Tai skambučių centras yra aukso kasykla, ar ne, sužinoti, ką klientas iš tikrųjų galvoja. Net jeigu mes jiems skambinam su tikslu tiesioginės rinkodaros kažką parduoti, jisai gali pasinaudoti progą ir išsakyti savo ir nusiskundimus, ir klausimus, ir neaiškumus. Ir tai gali suteikti labai daug informacijos, kaip patobulinti mums savo procesus. Bet tada mes turim turėti procesą, kaip ir skambučių centro informacija patenka pas kitus procesų savininkus. Dar vienas dalykas, kas yra svarbu. Mes šiandien apsiribuojam tą matomąją liniją. Ir
šitas studijavimas, jis nepasibaigia standarto atnaujinimo, kliento aptarnavimo standarto ar kažkokiu tokiu sprendiniu, kurie tik tai matomi klientui. Čia mes leidžiamės gilyn ir ieškom, kokie procesai lemia vienokią ir kitokią kliento patirtį konkrečiam taške. Tai dabar tas, jeigu vėl taip žiūrint, ar ne, tai mano skambutis jau į pagalbą, grįžtant prie serverinės ar ne, pavyzdžiui, mano skambutis į pagalbą buvo nulemtas kokių procesų. Tai vienas ar ne, tai to paties automatizuoto sąskaitų pateikimo proceso, kuris, na, šiuo atveju nepasiekė savo tikslo ir nebuvo iki galo apgalvotas. Ir turiu paminėti, kad vėliau tas procesas buvo pakeistas ir ateidavo laiškai su nuoroda į sąskaitą, kuri patalpinta savitarnai. Pasidarė lengva ir aišku, nebekilo jokių problemų. Tai matyti irgi iki galo nebuvo įvertinta, kad klientui nebus patogu ir spėjo, kad tokių kaip aš blondinių, na, atsirado ne viena ir ten pagalbos centras buvo apkrautas pakartamai. Tai va, tai vienas tas automatizuotas yra pateikimas. Kitas ar ne, pačios svetainės dizainas, jisai lėmė mano patirtį, nes aš neradau punkto savitarno, iš kurio galėčiau pasimti savo sąskaitą. Tai vėlgi, jeigu mes kreipiam klientą kažkur tai klientas turi atpažinti savo kelią. Ir dar pasižiūrėti, bet toks pagalbos skambutis, kiek jisai mums, su kiek daug procesų jisai mus suveda, kuriuos mes jau galime tobulinti, tiksliniai tobulinti, va kaip ir City Service'as minėjo. Mes netobulinam visų procesų iš eilės neaprašinėjom, o pasirinkom, kurie aktualiausiai. Tai kliento patirties integravimas į bendrą procesų studijavimą leidžia mums atsirinkti tas karščiausias vietas, nuo kurių reikia pradėti ir ten jau tada, iš tikrųjų, ten ir penkiau pravers ir kiti metodai, kurie leis mums susidėlioti lentynėlės ir prisitaikyti, kokius mes ten tik tai matom tikslingai arba kokius įrankius pasirinkam. Kitas dalykas, ką norėčiau akcentuoti, kad kartais mes turim situaciją tokią, kad efektyvumą įsivardinam kažkaip kitaip ir mes jį atkabinam nuo kliento. Tai jeigu mes procesu vadiname tai, kas mums leidžia pasiekti tam tikrą rezultatą, tai verslo procesas, jisai neišvengiamai turi sukurti vertę klientų. Pabaigai toksai klausimėlis, o tai ką daryti? Va čia dabar įmonės lygmenyje visi suprantam, ar ne, kad nu, tada jau vadovus pasitelkt, kad jie galėtų sprendimus priimti, sprendimų galę turėti ir taip toliau. O jeigu mes va, esam proceso savininkas, turim įgaliojimus ar ne, ir pareigą tobulinti prisižiūrėti savo procesą, ir neturim galimybės tavosą po to lėtkalnių pakišti ir kad jisai pats pamatytų savo sprendimų pasiekmes. Ar jau nieko negalim nuveikti? Galim. Jūs lygiai taip pat galite užduoti klausimus. Tai, kas tas klientas, kaip mano procesas prisideda prie kliento tikslo pasiekimo, kokią aš problemą sprendžiu, kas iš to gausis, kaip tai pakeis rezultatą ir pagaliau, kaip aš galėsiu stebėti savo poveikį gyvenimą. Ir klausimas apie tai, ar ne pasitikrinimui, kokia vertė klientui, kaip pakeis vertę kuriamą klientui ir kokia nauda įmonė, leis susilyginti ir iš tikrųjų nekalinti nei į vieną, nei į kitą pusę. Ir čia, jeigu pavadinimo, pranešimo visas pavadinimas buvo, kad kaip nepamesti klientą, tai uždavė tokius klausimus savo procese. Aš manau, kad jūs neišvengiamai tą klientą vesitės kartu ir turėsite veikiantį procesą. Tai minutė praleista su klientu tikrai pavirs jūsų pelnu, ką aš jums garantuoju. O pabaigai, jeigu turite istorijų, panašių kaip mano susiverinę, tai mielai kviečiam susisiekti ir pasidalinti, nes nuo birželio mėnesio startuoja tinklalaidė Lean CEO. O tiem, kas norite labiau pasidilinti į verslo procesus, tai į SMO pavasario modulį, pavasario semestre paprastai šitas modulis yra ir tikiuosi su jumis pasimatyti ir tenai.